kokia jinai tikra. Pagaliau mes čia atvykom žiemą. Kai kur ta pašvaistė jau tamsu. Žiūrėkit, kaip šoka gražiai. Mes važiuojame į Bergeno oro uostą, greitai papasakosime, kas vyks toliau ir kur mes keliausime. Marijos vežamus. Taip, pasisveikinti. Labas. Madam. Nu. Iki pasimatysim. Ačiū. Sveiki. Sveiki. Mūsų kemperis liko stovėti prie namų. O mes keliaujame į šiaurės pašvaistę sostinę Altą. Approximately 11-12 minutes. Please fasten your seatbelts. Anyone on the cabin to be prepared for landing. The latest weather report stated in any case. Pasaka. Girkšta taip sniegas, ane? O, bet dar nešalta, kai mes įkaitom. Lėktuvė taip smarkiai įkaitom, tai va, dar šilta. Pradžioj vėlavo lėktuvas. Vienas, paskui vėlavo antras lėktuvas, dabar mums neatiduoda bagažą. Mes jau galvojam pasiimti mašiną. O čia mūsų lagaminas. Mes įimam ir bėgam greičiau imti mašiną. Hi. Booking number, yeah? Vi är här, vi innebär här. Så hälften är på höjd. Отдел Бакер, Ливаркли, leverer på Backe plåt. Ja, det gör inte något. Till vänster för den dörren där så är det som nyckelnkast. Adelor, ja, det är på boxen, ja. Ja, du ser det är skilt i taket. Rent a car key delivery där. Aha. Så ned till vänster där. Det var någon spørsmål? Ja, ok, takk. Ого, kaip šalta. Jau iš karto jaučiasi. Nu, kaip mus pasitinka Alta? Alta, o čia yra mūsų išsvajota Alta. Išsvajota kelionė seniai planuota. Pagaliau mes čia atvykom žiemą.
Nesvarbu, kad be kemperio, svarbu, kad mes čia atvykom. Šaltukas tai dabar yra kažkur apie 14 laipsnių minus ir jutiminė dar yra didesnė. Oho, kaip šalta. Čia tikrai pas mus visiškai Bergene nėra sniego. O čia tai tikra šiaurė. Per pusdienį mes atsidūrėm tikroje šiaurėje. Dabar kol atsišildysi mašiną, ne? Jo. Ir dabar yra kiek valandų, aš toj pasižiūrėsiu, palauk, pasakysiu. Toj dabar pažiūrėsim. Dabar yra lygiai 2:30. Dabar yra lygiai 2:30 dienos. Tai įsivaizduokit, kas čia buvo prieš mėnesį. Sausio pradžioje ir gruodžio mėnesį čia visą laiką buvo taip. 2:30, atrodo, kad jau vakaras konkretus. Pirmas įspūdis gana šaltokas. Jo, bet tas šaltis prognozuoja mum, kad mes ją pamatysime šiandien. Rytoj pranašauja didžiulį sniegą, bet šiandien mes ją tikrai medžiosim. Mūsų pagrindinis planas ir yra. Dar truputėlį šviesu, bet mes dabar važiuojam, prisičekinsim į butą, kurį išsinuomavom. Tada galbūt aplankysim bažnyčią, kol dar truputėlį šviesu. Ir trauksim į medžioklę. Kol kas dangus giedras. Tai labai gerai. Palauk, dabar žiūrėjau, ZT 5802 gale. Vau, kaip šalta. Na ir dabar Čia reikės hercai. atsišildyti tą mašiną. 0202. Kuri čia bus mūsų mašinytė? Kokia va? Ne šita? 02 gale. Pati paskutinė. Sakai 01. O, pačiam gale. Pačiam gale. O, ZT gerai, neapšalus. 58202. Vau, balta. Iš vis būsim balti. Ha. Pas tave raktas, ne? Jo. Vau. Greičiau. Tau taip šalta? Pratinkis vidai. Rytoj bus šilta. Šiandien šalta. Kaip čia ta mašina? Ar nėra kokių sužeidimų, pažalojimų? Geris Cross. O, smagiai. Gerai čia. Visa aparatūra mums to užšalus jaučiu. Aš atpratau jo nuo tokio šalčio, klausyk. Ai, tai galima, tu apie filmavai ją visą, Na, aš kad viskas gerai su ją, iš tikrųjų, ne? Čia gal į bagažinę tuos tada sudėt. Va, taip. Ne, žinok, šitą nenoriu kelt, nežinau. Bet gerai, atsisėdam ir iš karto šiltas Užvedi? automobilis. Altas oro uostas. Gerai. Mums reikia į tą kelią ir tada į dešinę važiuojam. Butas yra mūsų pačiam Altos centre, bet kadangi Alta tokia mažytė, tai manau, kad čia visur centras. Koks grožis. Dar nėra 3 valandos. Dabar bus į kairę. Nu, čia kelias ir baigės į kairę posūkis. Šildomas Nesimato. vairas, kaip smagu. Aha, čia viskas šildoma Altai. Autobusai kokie Kur dabar? švarūs. Dabar į kairę. Vasarą čia viskas kitaip atrodė. Mes esam pravažiuodami Į Nordkapą, taip? 2 kartus čia buvo Maltai. Įdomu, kiek čia dabar degalai kainuoja šiauriai. Ta pati kaina, žiūrėk. Oho, kaip brangiai. Oho, 22,19. Ar čia šiandien, ar Ta apskritai? pati kaina. Ta pati, ne? Čia elektra pigiau kainuoja šiauriai. Žmonės daug naudoja, bet užtat pigesnę turi. Mums 5 minutės iki tos vietos. Ojojoj, kaip gražiai. Aišku, čia taip nepersiduoda per vaizdą. Čia fjordas, taip suprantu. Oho. Įdomu, kokio tamsumo naktis bus. Oho. Visiškai kitokia gamta Altos yra.
Tikrai Norvegija tokia didelė, kad visur yra skirtingai. O čia kažkaip tai atsirado daugiau kaip ir šviesos, tikrai šviesiau pasidarė. Mes truputėlį... Tai mes į vakarus pasisukom, matai. Ai, čia į vakarus, matai saulė, jinai ten yra už horizonto toliau. Ir duoda šviesos kažkiek dabar, tikrai šviesiau. Daiva visą savaitę žiūrėjo orus ir labai pergyveno, kad debesuota čia. O šiandien jau giedras dangus, kaip tyčia, kaip Viena užsakyta. Diena. Jo, iš dviejų tiesiai. Tenais į kairiau, tiksliau. Ir mes tikimės, kad pateisins Altą savo kaip pašvaisčių vardą. Bet jau taip jaudinasi, aš nesuprantu kodėl. Nepamatyt būtų tikrai liūdna. Nors rytoj mes ten pamatysim vietų gražių, bet taip norisi pašvaistės, dėl ko mes ir atskridom čia. Taip, dar važiuojam. Čia dabar pats tas būtų. Tiesą pasakius, jeigu bus kažkur prie bažnyčios aikštelė, mums reikėtų ten ir stabtelti. O kur ta bažnyčia? Kemperis važiuoja. O, net ir kemperiai važiuoja čia. Važiuoja čia daug iš tikrųjų. Aš žinau, grupiai mačiau, kad yra iš Finnmarko kemperistų, kurie tikrai važinėja. Nevalyti laiptai šitą. Šalta labai. Ką? Mes jau sušalom. Taip, ir pas mus šeimininkė ar šeimininkas pasitiks. Nežinom, kaip pakliūti čia spynelę, ta prasme, podai. Nežinom, nes mes Laikas eina, mes negalime pakliūti į tą butelį, kažkodėl tai nieks nieko neatsiliepia. Norėjom būti jau prie Altos bažnyčios. Laukiam. Padėtis yra tokia, kad mes užsisakėm tą butą, viskas buvo gerai, šeimininkas parašė. Paskui aš porą klausimų dar uždaviau ir parą laiko nebuvo jokių atsakymų. Galvojom, tiek to išsiaiškinsim vietą, ten nebuvo tokie globaliniai klausimai. Ir dabar buvo taisyklėse parašyta, kad aš jūs pasitiksiu, atiduosiu raktą ir atsakysiu jūsų klausimus. Gerai. Mes laukiam lygiai 3 valandą, pralaukiam 7 minutės, sušalom, atėjom į mašiną. Jo telefonas yra nepasiekiamas, sako, ten yra įdėtas telefonas nepasiekiamas. Dabar susisiekiau su kontaktais Airbnb ir parašė, kad duokite mums pusę valandos. Mes bandysim susisiekti su šeimininku ir jeigu ką, spręsim jūsų problemą. Tai išspręs, tai aš neabejoju, kad jie išspręs mūsų problemą, bet esmė, kad mes prarandam laiką. Šitą tokį mažą laiką, kurį turim čia Altoj. Jau ką, nusipirksim šiaurės pašvaisčių plakatą kažkur tai. Eik tu, spaudos kioske. Vidai! Ir grįšim. Kaip tau šauna į galvą. Nieko, neturim nieko karšto pagerti. Žiūrėk, koksai mėnulis gražus. Nežiūrėk, o jeigu pašvaistė bus, o mums reikės būsto ieškoti. Beliktų tik tai, kad ta pašvaistė pasirodytų, tai mes čia dar neapsigyvendinę pradėtume fotografuoti, ką daryti. Ne, gerai, viskas čia bus. Gal kažkokie viską atsitinka gyvenime. Nes čia kol kas, dabar yra -14 laipsnių. Tai pasidėsim, vėl reikės užsikurti motorą, šildytis. Mes atpratę jau visą laiką kemperį šiltai, nestresuojama čia. Taip, būtent kemperį tu su savo namais, su savo virtuvė ir tualetu ir miegamuoju. Žiauriai neįprasta čia mum yra dabar keliauti kažkaip su lagaminais, mes jau atpratom. Atrašė iš Airbnb, kad jie irgi nepasiekiamas šeimininkas ir jiems yra ir jie mums sutinka grąžinti visus pinigus. Taigi mes važiuojam dabar į viešbutį. Och bilparkering, Bil, ja. 150 kronor utfor här. Ett dygn? Ett dygn, ja. 150 kronor per dygn. Aha.
Toks yra niuansėlis, kad kažkaip tai pasižiūrėjau aš į aplikaciją Bookingo, pasižiūrėjau kainas ir žiūriu, duoda pasiūlymą Bookingas. Metų pradžios pasiūlymas ir beveik 1000 kronų nuolaida. Vyrukas recepšone pamatė, šiandien parodžiau tą, oi, sako, tu ir užsakyk, sako, per tą internetu, nes, sako, jums bus žymiai pigiau. Mes taip ir padarėm. Žodžiu, gavosi, kad mes sutaupėm didelę sumą pinigų. Vien todėl, kad atsidarėm apą Bookingo. Taip, kažkas blogai, kažkas gerai. Taip mes atsidūrėm skambinti viešbučiai. Sėkmingai. Darom mes kavą ir kilsim į kambarį. Bet pasidėsim daiktus. Ir eisim prie bažnyčios ir paskui planuosim visą kitą. Ai, ten dabar reikia išėti. O, čia išėsiu iš tikrųjų. Vai, žinai, ką, einam tamsuoj. Einam tamsuoj. Matyt, aš padėsiu kavą. Su kokiu vaizdu? Nereikia. Ir neuždegsi tu dabar. Ir kortelės ir ne. Va, prašvaistę tau čia, va, prašau. Tu pasižiūrėk, koks vaizdas. Mums reikia dabar iš viską čia nedegtų kol kas niekas. Va, žiūrėk. Hoteliukas čia. Eik tu savo. Ir pašvaistė. Ai, jau yra. O jau kad. Ai, jau galiu. Čia fantastika. Palauk. Kur naktinis yra mano tėvė? Aš pamiršau. Naktinis, žiūrėk. Žiūrėk, kokia jinai tikra. Eisime lauką tuoj. Jin dar tik. Jinai matosi, jinai natūrai matosi net. Žiūrėk. Bet dar ne taip, kaip mes ją norim pamatyti. Čia biški per šviesų. Aš nefilmavau, aš ką tik fotografavau. Aš fotografuoju. Bažnyčią aš noriu paimti, o ne vieną pašvaistę vidai. Daiva čia tiesiai per langas. Oi, aš įsigandau. Bet čia kažkas tokio, tu pasižiūrėk. Akim matosi, jinai juda. Bet čia šviesų yra. Jeigu čia dabar tamsu būtų, kur mes nuvažiuosim, tu pasižiūrėk, kokia jinai didelė. Eik tu sau, tu pasižiūrėk, kaip jinai juda. O čia tai bent. Bet kokia jinai čia visai virš galvos atrodo, ką? Ar tu matai, nesimato kamerai? Kodėl nesimato? Nu, biški matosi. Žiūrėk. Matosi. Aha. O čia Važiuojam fotkintis. pasaka pro langą čia savo. Jo, nu gerai, viskas gražu. Nu ką, Daiva? Daiva visą bačėse. Mano svajonė. Nuo pat kiek čia gyvenom žiemą čia atvažiuoti. Nuo pat vaikystės. Nu ne visai, bet nepaprastai laiminga, kad mums pasisekė. Pasižiūrėk, čia padarysiu kadrą. Ai, tu savo net šalčiam. Gerai, žiūrėk, bažnyčia ir šitam pašvaistės fone. Fantastika. Žiūrėsim, kaip čia gausis. Kaip pasisekė čia man. Kietai, kietai. O, kur reikia važiuoti. Žiemą pažiūrėti. Dingo! Kol atėjom, čia matai per šviesų viskas. Nors ne, žinok, va pilna. Visą laiką jinai čia tai ryškesnė, tai silpnesnė, bet labai greitai keičia savo formas. Labai dabar žemiau. O kaip čia Daivos mobiliam atrodo kietai, va. Nu, dabar viskas. Lūš Instagramai. Ir Facebookai, ne, Daivos? Taigi, aš čia pasivaikščiom prie bažnyčios, pasigėrėjom. Akyse gražiau net negu filmuojant.
Dabar važiuojame į tokią tamsią vietą, ne į tą topiškiausią, bet čia netoli miesto nuvažiuosim. Žiūrėsim, gal ten tamsu ir jinai dar yra matysis. Reikia surasti mažiau šviesos užteršta vietovė. Pabandysim. Bet įsivaizduokit, jeigu va čia yra šviesų, čia aplink viską šviečia, čia kaip centras yra. Ir čia matoma yra pašvaista, kokia jinai tada yra stipri. Ir kas turėtų būti ten, kur yra gamta. Be apšvietimo rankos nušalo ir kiek pasimatysim greit. Tai žodžiu, mes išvažiuojam iš Altos, važiuojam į patį pakraštį dabar. Kažkaip tai jau pasidarė ramu, pašvaistė yra, rodo, kad dar bus didesnė. Tikimės, kad ateis ir dabar jau važiuojam mes patenkinti už miesto ramiai, nes dabar valandų yra tik tai 6 valandos, bet ta tamsa, tai jinai iš vis klaidina. Aš tokį stresą patyriau, galvoju, jau viskas, jau vakaras, jau pašvaistė, o mes dar neapsigyvenę. Labai įdomiai, čia reikia priprasti, kaip žmonės gyvena, va tokioj tamsoj, tai laiko pojūtis kaip... Mane jau miegas. Miegas, jo. Jinai apgaulingai, taip atrodo, biškai, aišku, jaučias dar ir skrydžio toks nuovargis. Bet yra skubėjimas tas, bet labai būtų viskas buvę sklandžiai iš karto, kaip susiplanavom. Mes praktiškai kiekvieną valandą beveik buvom susiplanavę. Ir labai išmušė iš vėžių tas. Bet smagu, pinigėliai grįžta, Airbnb iš karto grąžina, taip kad viešbutis su nuolaida, o plius viešbutis tokioje vietoje, kad pro langą matosi bažnyčia ir pašvaista, tai čia pasisekė mums labai. Ką dabar mums reikia pamedžioti ją sėkmingai ir gausim to, ko mes čia ir atvažiavom. Dabar keista yra čia pats užmiestis, nėra čia namų, čia viskas tamsu, bet tas gatvės apšvietimas ir jeigu mes dabar rasim va čia aikštelę kažkokią, tai čia yra pilna apšvietimo, o dar gražiausia, dar ir tunelis. Ir viskas čia tenais apšviesta. Nežinau. O mums reikia visiškos tamsos. Neriam į tunelį, bus matyti. Važiuojam ir filmuojam. Važiuojam dabar atgal. Čia kažkas mums nepatiko, bet mes filmuojam. Važiuojam ir filmuojam. Gi gražu. Sėdim savo šiltai ir filmuojam pašvaistę. Neįtikėtina. O jinai juda tarp kitko. Tik negalim dar sustoti ir parodyti, kaip jinai juda. Kokia dabar ryški. O, kokią gražuolę mes turim čia. Jau norėjom važiuoti namo. Žiūrėkit, kaip šoka gražiai. Kaip gražu. Ten saulė teka. 8:30 dabar. Toks vaizdas pro mūsų langą į 6 aukštą Skandik viešbučio. Automobilio aikštelė pačioj, bet išnuomota mūsų Toyota, o galvojom, kad Suzukis, o pasirodo buvo Toyota. Bet dar geriau. Kaip gražu. Šalta, 15 laipsnių. Kambarys toks. Labai geras kambarys. Standartinis. Taip. Tualetas. Vakar net nieko neparodėm iš skubėjimo. Tai kas čia, viešpatis kaip viešpatis. Einam pusryčiauti. Ora. Ką? Kablai yra likti kiaušiniai. O kur duona? Ai, duona. Reikia pasupjaustyti. Ką? Žiūrėk, reikia čia pjaustyti, ją laikyti už čia ir pjauti. Čia atsisės, Ką?
Einam nufilmuoti bažnyčią, pamatėm pro langą, kad atvažiavo ekskursijos, autobusai. Tai pagalvojom, kad mes prie jų prisišliesim irgi įeisim, nes šiaip savaitgalį nedirba. Paprastai jinai būna uždaryta. Einam žiūrėti. Dabar kas yra parašyta, kad atidaryta, ne? Taip, Aš nuo 8:30 iki vakaro jinai dirbs. O bilietai 70. 70 kronų kainuoja. Ja. 7 eurai. Labai gerai. Dar vienas punktas atsirado. Mes pamatėm viešbutį per langą, kad atidaryta. Ir dabar būtinai eisim pažiūrėti. Va jau čia matai rodo, kad batai su spygliais apkaustais negalimi. O čia žinai, kad negalima. Gal. Triagundroje. Ja, och så ringde en stor på längre. Gražus paveikslas. Man tie angeliukai pažiūrėjau. 150 kronų. Gerai. Mes labai smarkiai nesigilinam, todėl kad kam įdomu apie visą tai, visą informaciją galima rasti internete. Mes norėjom čia pasižiūrėti vizualiai išorę, vidų šios bažnyčios. Na ir kur čia ta pašvaistė dabar turėtų pasirodyti šiandien. Kodėl jinai bus čia? Žiūrėk, kaip saulė apšviečia kalną. Va, matai, saulė jau paliečia kalną. Vadinasi, dabar situacija, einam ten toliau biškį. Aš taip suprantu, kad mes kai skrydom vakar lėktuvu, taip, tai matėm, kaip Tromsas ten link šiaurės viršūnės liečia saulę, o pačios žemės nepasiekia. Jinai iš horizonto tiek nepakyla dar pilnai. Žiemą, čia prieš mėnesį, tai čia net kalnų neliesdavo viršūnių. Dabar matom, kad jau saulutė apšviečia. Ar čia debesis atspindi duoda? Ne, čia saulė. Aš nežinau. Bet tokie kaip atrodo, kad vakaras, o dar tik tai rytas. Ir tokia kaip auksinė valanda, jinai dabar skaitosi, man atrodo, mėlynoji valanda. Čia pagal tą ne auksinę, bet primena tą auksinę valandą. Ir žiūrėkit, kokie kalnai gražus. Nežinau, ar čia persiduoda. O dabar pasijuoksim iš savęs. Užsisakė mašiną Suzuki 4 vedančiųjų. Arba panaši bus, bet mes skaitėm, kad tai jau bus vis tiek Suzukis, tik panašus. Atsisėdom, pradėjom važiuoti, pavažinėjom kažkiek laiko, paskui žiūriu ant vairo ženkliukas Toyota. O galvoju, tai mums čia kitą davė. Dabar Daiva sako, einam pafilmuosim. Einam pažiūrėsim į tą mašiną dienos šviesoje, nes buvo jau prietema, kai paėmėm. Tai vat, mes juk žiūrėjome ir į ženklą ir nepamatėm, Vidai pasižiūrėkė, į numerį valstybę nežiūrėjome, ne? O kad viršui Toyota, ne tas mums tada buvo, mes žiūrėjom, skubėjom. kad nebūtų, žinai, įbrėžimų dar kažko. Jo, bet čia yra Yaris Toyota Cross. Yaris Cross. Fantastiška mašina iš tikrųjų. Vakar mes važiavom tikrai ir į Statų kalną, apie 500 metrų įvažiavom ir važiuoja gerai. Su dygliuotam padangom. Viskas labai gerai. Čia hibridinis automobilis, benzinas ir elektra.
Padangos labai svarbu irgi. Patamsi mes jau ten neįžiūrėjom, bet galvojom vis tiek bus gera. Kas įdomi, žinai, neapšalo, žiūrėk, stiklai per naktį, nors dabar -15 yra. Bet žinok, visos neapšalo. Čia turbūt drėgmės šiandien nėra. Ant sienų kabo šiaurės pasvaiščių paveikslai. Gerai, megztinės, kad paėmėm šiltus. Dar žinai, ką reikia mums padaryti? Tai mums reikia arbatinuką nusipirkti. Užsikaisti vandens, tada mes pasiimsim štai šitų košių, kurias paėmėm. Va, ir mes galėsim keliaudami jų pasidaryti. Mes dabar važiuosim į ledo viešbutį, bet dar mums anksti ir mes galim sutaupyti laiko, kad paskui nereiktų. Mes dabar jį nusiperkam ir pasidedam į mašiną. Tik kiek ten truksit tą arbatinuką pirkti? Gali būti. Nu gerai, aš surasiu, kur jį pirkti ir iki kelinto šiandien dirbu. Tai jau šokai nusipirkai ir viskas. Bet tu žiūrėk, kaip ten gražiai tie kalnai vis ryškiau. Vis gražiau ten šokinėja saulutė aplink viršūnės. O, bet kiek žmonių, žinok, į tą bažnyčią dabar susirinko. Eina krūvos. Tu pažiūrėk, kiek žmonių eina, eik tu savo. Ir atidaryta. Padaryk. Pradėsim šildytis. Va, iškart užsivedė. Viena iš naudingiausių funkcijų yra vairo šildymas. Labai faina. Čia va įsijungia. Šitas mygtukas. Labai gerai čia. Nu ką, į ledo viešbutį. Į ledo viešbutį mes čia važiuojam. Kol Vidas ruošia savo aparatūrą, aš išėjau į kiemą ir galvoju, kurgi dabar tas viešbutis, juk čia pastatai, paprasti pastatai. O tas viešbutis greičiausiai yra čia. Tai yra tunelis. Pamatysim, man atrodo, kad mes į jį ir pakliusim. Toks pastatytas tunelis. Žiūrėk, Leo. Kaip gražiai padaryta. Gražu. Tai tu sakyk kažką. Gražu. Negaliu. Aš žado netekau. Aš grinai žado netekau.
Užėjom, pažiūrėjom, apakom, biški apsidairėm, dabar jau einam ramiai, po visą viešbutį dairytis pasirodo jis didesnis, negu aš tikėjausi. Tikrai tikėjausi žymiai mažesnio, bet čia tokios erdvės. Dabar įdomu, kaip atrodo kambariai. Kaip ledas šaltas, Vidas palietė ledą. Šaltas turbūt. Jo. Na, einam ieškoti, kur yra kambariai. Didžiulis, šaltas, bet ne per šalta, rankom truputėlį tik tai šalta. O čia irgi dar įdomių vietų. Taip, čia yra ne kambariai. Čia yra ledo baras, į kurį ateisime vėliau. Supratome, va čia ko gero bus kambariai. Vido negaliu atitraukti. Liko prie detalių. Vidai. Einam. Čia, man atrodo, bus vaikų zona linksmoji. Taip. Jo. Čia vaikų zona. Čia vaikams. Kaip visada, prie baro, prie restorano. Čia ateisim, dar pafilmuosim. Užsisakysim gėrimą. Dabar einam ieškoti kambarių. Čia jau galima ir nakvoti. Visos kainos yra internete. Tuo nesidomėjom, žinom, kad tai yra nepigus malonumas. Pasaka, kaip gražu. Čia iš vis mažytė pasaka. Viskė ver. Daug turistų, keli autobusai vėl čia atvažiavę. Aš jau truputėlį pasiklydau, kur mes esame. Čia, man atrodo, prasideda kambariai. Taip. Va, čia toksai kambarys, čia nieko nėra ir mes galim užeiti. Čia jau galima nakvoti. Kvapas toksai kažkoks kaip veltinio, kiek aš pamenu. Neišeina čia turbūt man visko nufilmuoti. Ne, čia gal, jo, bendrai tai visi tokie užsidengia kambariai. Ir kol žmonės negyvena, mes galim. Čia toks pat kambarys. Vat. Čia galima miegoti. Visur sniegas, visur ledas. Aš jau pamečiau Vidą, aš nežinau, kur jisai dingsta su kamera. Čia kiekvienas. Čia yra ir numeriai šitų kambarių. Čia, pavyzdžiui, 3 numeris. Kaip jis atrodo. Jie visi yra vienodi praktiškai. Niekas čia nesiskiria. Taip, visi vienodi. Plačios dvigulės lovos. Sakyčiau, gal net keturgulės. Tikrai labai plačios. Ką rasti kitokio čia, bet daug tų kambarių yra labai. 8 kambarys. Čia turbūt vakare bus užimti kambariai. Einam toliau. O čia jau bus įdomesni kambariai. Va. Čia yra 10 kambarys. Va taip ir jūs pasižiūrėkit, koks čia yra grožis. Va, čia jau yra liukso, turbūt brangesnis jisai truputėlį. Bet čia jau čia yra įspūdingas. Žodžiu, čia nestandartinis, čia yra liukso viešbučio kambarys, kuriame galima nakvoti. O, čia padirbėta su sniegeliu. Čia padarysim dar ir nuotraukų. O čia 12 kambarys. Tai yra dar didesnis liuksas. Čia matom, yra net poilsio zona. Tu pasižiūrėk, čia su poilsio zona yra ir rožės yra sušalusios turbūt. Židinys. Vidas čia sako įsikurs, matau. Taip, Vidai? Įsikursi čia?
Bet čia jau tokia lova. Čia kokia jauki atmosfera, net šilta nuo tų šviesučių. Tikrai gražu, tikrai ir židinys. Va, taip. Nu, nežinau, ar čia bus gražesnių, bet kol kas, ką matėm, tai čia pats topiškiausias. Ir čia yra durys. O ten visur yra užsidengama audeklo. Čia užsidaryti galima duris, pasėdėti ant ledo kėdžių. Jos turi kailiukus, sušalusios rožytės. Ką, mes apakę vidėje, ne? Tikrai. Židinį aš jau parodžiau, tu dabar turi nufilmuoti. Labai sužavėjo, tikrai. Smagu, kai nesitikė tokį grožį pamatyti, ateini, o dar tas pojūtis. Bet šitą tai negali perduoti niekada per kamerą. Niekada čia reikia pačiam būti pajusti. Žiūrėjomės internete. Nuotraukas, ne tas. Bet čia atvažiavus, sumokėjus už bilietus netiek jau ir daug. Bet čia galima praleisti. O naktį jaučiu, įspūdis būtų. Kažkur ten toliau yra šilti dušai, šilti tualetai. Aš manau, kad čia yra šeimininis kambarys pagal piešinėlį. Tikrai mums aišku, kad čia vaikas. Bet čia žiūrėk, čia ir ne vienas vaikas tilptų į šitą, ne? Jeigu va taip atsigulus, va taip va, įstrižai. 3 ir dar porą mažų vaikų per vidurį ir nešalta. Ai, bet čia žiūrėk, palauk, tada žiūrėk, čia yra kailė, ne, bet po kailių dar yra visgi čiužiniai padėti. Ir išeina, kad yra ne taip jau ir šalta. O čia iš tiesų tai yra, toliau yra lentos. Viskas, mes viską pamatėm. Čia realu, negu. Realu, teko matyti. Ir pagaliau va toksai tuščias ir švarus vaizdas visiškai be žmonių. Piešiniai ant sienos. Čia viskas gražu yra. Ir dabar žmonės kažkur dingo, manau, kad čia buvo ekskursija atvažiavus. Čia tokia bažnytėlė ledo. Norint pasėdėti ilgiau, yra tokie padėklai. Tai šilti turėtų būti, taip. Jo, jaučiasi. Šilti yra. Galima atsisėsti. Galbūt čia būna kažkokios iškilmės. Pagal šitas kėdės. Labai panašu. Čia jau jos pašiltintos. Taigi čia galima pasėdėti, pasimelsti. Ar šiaip pailsėti. Pasigrožėti vaizdu. Langai iš ledo luitų padaryti. Ledinės kolonos. Viena nesimato. Na, aš einu viena tada į ledo barą. Vidas tegul fotografuoja. Ką padarysi? Čia tokia siena skiria. Ir čia jisai jau nebedirba. Ajajaj. Kai mes buvom pirmai atėję, o čia tokia taip valtis. Čia yra skulptūros ir aš suprantu, kad čia yra vardai žmonių, kurie juos pagamino. Ir kaip jie vadinasi. Čia panašiau, kad yra daugiau už sniego. Ir žvejys valtyje. Erelis. Kadangi baras dabar nedirba ir mes nesuprantame, neatitinka parašymo laikas, šiaip tai turėjo atsidaryti nuo dabar, o dabar jisai kaip tik užsidarė, tai mes nelauksim, nes esame Bergene gėrę, tokiam pačiam kaviniai lediniai. Taip kad žinom, ką reiškia gurkšnot kažką tai
iš tokių ledinių taurių, taip kad įspūdį jau mes tą turim. Tai ką, Vidai, ir turbūt, kad mes dabar važiuojame į muziejų Altos. Iš čia tiesiai taip, pagal planą. Ką manai? Važiuojam. Prieš važiuojant į muziejų pagalvojom, kad mums reikia užsukti pakeliui nusipirkti arbatinuką vis dėlto. Turim košių, reikia vandens pasišildyti, nes viešbutį nelabai yra kur jo gauti šiuo metu. Taip kad, o namuose vis tiek reikia atsinaujinti, tai galvojom, persiskraidinsim mes į jį. Tai vat, užsukam dabar, mes nusipirkam arbatinuką, o tada važiuojam tiesiai į muziejų. Šeštadienis pilnas žmonių, net aikštelėje vietos nėra sustoti. Na taip, nevėlus metas, dar 2 valandos nėra, bet tokia prietema, jo, 1:30 dabar yra, bet atrodo, kad vakarėja, taip išsigąsti, kad jau vakaras, ne? O čia? Tada jis atsidaro mechaniškai. Taip smūgiai maisiai paskui. Tai plastikas, ne? Panašu, stiprus plastikas. Gerai. 300 kronų, nebrangus. Atvažiavom mes prie muziejaus. Čia tarp kitko vakar, va tą pašvaistę mes matėm, va čia, va ten, va ir buvo ta pašvaistė, tik žiauriai sušalom, kol mes ją nufilmavom. Bet taip, dabar jau einam į muziejų. Šitas muziejus yra UNESCO saugomas, čia labai yra įdomių dalykų. Žodžiu, jo neaplankyti būnant Altoje turbūt negalima. Dabar žiūrim, čia yra skulptūra, žmogus daro. Jo, ledo skulptūra čia yra. Čia yra Alta muziejus pats. Žinome, darbo laikas turėtų būti dar porą valandų, tai mes turim spėti jame apsilankyti. Einame mes į muziejų žiūrėti ekspozicijos. Čia yra įvairios parodos keliom temam. Norisi įsigilinti, kam įdomu, galite rasti internete, manau, informaciją, o dar geriau čia apsilankyti. Taip pat čia truputėlį tai pafilmuosiu. Bet gilintis reikia. O, kaip įspūdingai atrodo, net baisu prikišti kamerą arčiau. O čia yra tos žymiosios figūros. Ir prieš kiek metų jos atsiradusios. Tai Altoje jos yra po sniegu. Dabar vasarą jas galima natūraliai pamatyti autentiškas. Kodėl čia ir yra saugomas muziejus. O čia yra tie užrašai, paaiškinimai, ką jie reiškia. Ir va čia yra kokiais įrankiais buvo padaryta, pasidaryti. Nusipiešim figūrą vieną. Taip jos darosi uolose vizualiu būdu. Gaila, kad jos dabar yra po sniegu ir negalim jų nufilmuoti. Vasarą važiuodami kažkada užsuksim ir pažiūrėsim. Dabar vat, pavyzdžiui, kokia yra padaryta išmanioji edukacija,
kaip gali ateiti ten ir žiūrėk, pasirinkti gali, ką nori, apie kokias žymės vietas, pavyzdžiui, Bryggen, Bergen, ne? Ir tau kaip viską parodo, tu gali pasiskaityti, spaudži, ant tiek padaryta gražiai, pavaizduota tokia edukacija, trumpai ir aiškiai, ne? Va, ir Bergeną, žiūrėk, čia rodo. Grįžti, pavyzdžiui, gali pasižiūrėti apie tie žymėjai Altos akmenys. Čia, kurie dabar yra, kaip tu sakai, apsnigti, ne? Jo, čia jie apsnigti dabar. Vasarą juos galima pamatyti. Čia kiek yra atrasta. Visi nuvalyti šitie akmenys, aš suprantu, kaip jie anksčiau buvo žolynai. Čia kaip, va. Juos kaip atrado, bet tai jie prieš tiek tūkstančių metų. Žolės, visur kažkokios samanos užaugusios, nuvalę. Padaryta tokie va piešiniai. O čia yra tie žinomi Altos šiferiai. Mes kur buvom pakilę į viršų ant kalno, va čia jie taip apdirbinėja. Sakyk. Oi, kaip čia pažįstama. Čia matai, esmė tai tokia, tas akmens kalvysis apsibrėžia tą formą ir paskui gražiai su karteliu, su plaktuku šituo apskaldo kiekvieną šitą šiferio. Jo. Tokį lapuką ir paskui dengia stogą. Tai už tai ir kaina yra tokia labai kosminė, bet tai čia tik tais restauruojamiems ir labai brangiems pastatams yra naudojama šita technologija, šitie akmenukai. Jo, aš kai nesupratau, aš galvojau, kad kaip tik. Nes čia pavaizduota, reiškia, žmogelis duoda kiekvieną tokį. Bet čia staklės dar, žiūrėk, jau yra apdirbimo, ne tokios. Nefelinas tai yra randamas būtent čia netoli Altos. Tai yra mineralas iš uolienos ir jo yra ypatinga cheminė sudėtis, kurią naudoja stiklo ir keramikos pramonė. Nefelinas naudojamas gaminti aukštos kokybės stiklą, keramiką, nes jis padeda uolienoms lydytis žemesniai temperatūrai. Taupo energiją, suteikia gaminiams tvirtumo. Jis taip pat naudojamas tam tikrų rūšių izoliacijai ir dažų gamybai. Ir užtat čia šioje parodoje jam skirta daug dėmesio. Ir mes kaip matome, va čia visur sudėtyje yra nefelino. Net paprastam stikle, net šituose buteliuose. Vadinasi, kad norint pagaminti, reikia jį iškasti. Ir va čia mes matom filmuotoj medžiagoje būtent kokia yra gamykla ir kaip gamina. Ir va čia yra va tos gamyklos tokioj gražioj vietoj, kad jeigu randa tokių turtų, Norvegija pas save. Na, kartais mes nesusimąstome, iš kur tie atsiranda daiktai ir kaip jie yra pagaminami, bet jeigu pagalvojus, kad kažkokia paprasta kriauklė arba kažkoks tai unitazas, prašau, pradžia čia šitų daiktų yra iš tokių vat dalykų, kūriamos gamyklos, važiuoja didelės mašinos ir taip, Norvegai tai turi. Tai nereiškia turbūt, kad tik Norvegijoje, bet jie turi savo. Togus, ko užsidengti, unitazą iš ko pagaminti. Ja, ir tikriausiai dabar mes čia papasakojame apie tai ir vienas žmogus pasaulyje tikriausiai užsimanys dar ir šitą pasiimti. Eik tu vietai. O čia dabar yra samių istorija. O samiai tai yra grinai į šiaurę, bet ir rašo Norvegija, Švedija. Ir netgi Rusija, Norvegija, Švedija, Suomija ir netgi Rusijoje samiai yra kažkaip, nebuvau susimąsčiusi, kinai irgi yra šiaurė. Ir va čia va yra jų visa istorija. Žinau, kad yra samių diena, būna visada Norvegijos spaudoje pasveikinimas samiams. Žvejų tauta. Žvejų tauta ir tarp kitko ne tik žuvų, jie ir elnius, vat, šaltyje, matai, jie nuo senovės prisitaikė gyventi žvarbę morę. Va, žiūrėk, va čia daugiau samių yra irgi. Kieti žmonės iš tikrųjų, tie samiai, tokiom atšiauriom sąlygom gyventi, išgyventi.
Ir pagaliau mes atėjome į man įdomiausią vietą, kadangi mes atvažiavome medžioti pašvaistės, va čia yra, va šitam kampelį ir yra visa istorija šiaurės pašvaisčių. Žiūrėk, koksai fotoaparatas senovinis. Nežinau, ar jisai turi pavadinimą, ar čia apskritai buvo pirmas aparatas. Taip pat žiūrėk, jis buvo juodai baltai daroma. Jo pašvaistės. Fotografija. Aha. Ir žiūrėk, tai aišku, pašvaistės buvo tokiais laikais, kada dar piešė tuos paveikslėlius ant uolų. Patys paspalvindavo jas. Kol buvo spalvota. Čia kažkoks filmas. Mes atėjome jau į Rūbinę, baigėsi mūsų pasivaikščiojimas, viską apžiūrėjom, labai esam patenkinti. Apsilankykit, pamatysit. Kada keliausite, pavyzdžiui, vasarą į Nurtkapą, aplankykite šitą muziejų. Baltos, šiaurės, samių, gražūs dirbiniai yra. Gal tuos piešinius, kas yra ant uolų pagaminta. Visokie kitokie dalykai. Mes magnatukų nepirksime, ne, kadangi mes turim nuotraukų. Va tokia, va, ir vaikščiot visada su pašvaiste, su tokia kepurė, ne. Tai negi pašvaiste. Aha, va čia, va, žiūrėk, šitos plokštės yra mažutės. O, nežinau, o kur kaina jų yra, aš net nematau. Bet žiūrėk, čia su tai ženklais yra, jeigu, va, matosi, matai, jos visos, aš nežinau jų kainos. Ai, 300. Va čia iš uolienos gabaliukas. 300 kronų knygose. Kokybiškos. Tai štukai. Su pašvaiste, taurelė didelė, apie 100, kiek jinai kainuoja. Ne, 54 kronos. Gertuvės irgi. Kokia mes, žiūrėk, juodą turim, o čia su pašvaiste. 229. Taip pat yra, va čia, žaisliukai, kalėdinė ant eglutės. Jo, čia emocinis pirkimas. Tai čia man suprantamas labai, kada tu gauni didelę emociją ir paskui pamatai ir nori išsivežti, tarytum pašvaistę išsiveši iš čia. Skaptuoja ledo skulptūrą, drožė, jinai jau šviečia tamsoje. Dabar dar dienos metas, aišku. Čia ko gero bus tie ženklai nupiešti ir išskaptuoti. Važiuosime dabar link Suomijos, tai bus į pietus. Ir ten pažiūrėsim, gal bus kažkoks tarpelis, nes matosi, kad nuo Rusijos pusės eina pašvaistė link čia, jinai juda. Žiūrint į programėlę, tai kaip seksis, nežinau. Vakar mes ir pamatėm ir pagavom. O dabar susikraunam visą maistą arba tas. Ir važiuojam į tundrą. Dabar važiuojame mes jau ir labai geras rodiklis yra, bet tenais matosi, per atspindžius mėnulis. Matom, kad matom mėnulį ir žinom, kad dangus yra netoks jau visai giedras, bet nėra visai užtrauktas debesų. Ir va čia pasižiūrėjus aplikacijai, ir yra vieta apvali tokia, kur galima pamatyti pašvaistę, nes pačioje Altoje dabar jau visai sninga. Ten toliau prie Suomijos ir Suomijoje irgi sninga. O čia mes esam grinai tarp Altos ir Suomijos sienos pusiaukeliai. Tai važiuojam dabar į vieną aikštelę, kurią esam numatę, todėl kad dabar tarp kalnų raitomės labai. Čia irgi nesimato tamsus. Aukšti tokie kalnai, jie mums viską užstoja, mums truputėlį reikia tokios atviresnės vietos. Ir kažkaip šitoj kelionėje mes supratom labai daug niuansų. Va ta pašvaistės medžioklė, tai jinai yra ne tik sėkmės dalykas, bet dar reikia surinkti visą informaciją ir tai dar nepakanka. Labai daug yra neatitikimų. Aš gal ten 2 savaitės iki kelionės rinkau informaciją, bet
ir dabar atvažiuoji ir viskas kažkaip kitaip yra, tie keliai. Žodžiu, apie viską žadam papasakoti, mes padarysim tiesioginę transliaciją vėliau. Jau išėjus šiam blogui, bet dar vėliau padarysim tiesioginę transliaciją ir papasakosim savo visus įspūdžius, kaip mums sekėsi, ar nesisekė medžioti pašvaistę. Labai išvadų daug padarėm. Čia pirma mūsų medžioklė, tokia rimtesnė, bet manau, kad ne paskutinė. Pasimokysim iš savo klaidų ir dar važiuosim. Tai va, žodžiu, laukiam pašvaistės, geriam karštą arbatą. Gerai, kad nusipirkom arbatinuką su imbieru čia. Arbatinukas? Ne, arbata. Tikėsimės gal pasirodys, čia mes kažkur pavažiavom kokį 50 km. Žinai, kiek pavažiavom? Mes daugiau, o gal ir ne. 50 km nuo Alpos. Buvo keletą vietų, sustojom, tai rodė, toks tiksliau pūtės stiprus vėjas. Tiesiog buvo baugu išlipti. O čia yra ramu, -2 laipsniai, būtų labai ideali vieta stovėti ir timelapsinti, daryti timelapsus, o kažkaip tai nepasirodo. Mūsų gražuolė pašvaistė, dėl kurios mes čia ir atskridom. Bet iš tikrųjų prieš kelias dienas kaip tik buvo visa Norvegija ir Lietuva žibėjo tom raudonom pašvaistėm. Bet buvo pats aktyviausias čia per ilgą laikotarpį, o dabar jinai ant pačio jau žemiausio. Po keleto dienų jinai vėl bus jos labai didelis aktyvumas. Paprasčiausiai, mes atsiradom čia. Nors jinai pasirodo praktiškai kiekvieną naktį Altoje. Bet ne tokia jinai aktyvi ir ne taip smarkiai matoma. Bet mes neprarandam vilties. Ką, mes sulaukėm pašvaistės vidėje, ne? Eik tu savo, tikroji šiaurės pašvaistė. Ak tu savo, o čia tai bent. Žiūrėk, jinai tiesiog eina dangum. Oi, kaip eina. Na ką, mums pavyko, matyt, kokia buvo graži pašvaistė. Prenumeruokit mūsų kanalą ir sekite toliau mūsų keliones. Ačiū, kad esate kartu. Iki sekančio karto. Iki. Iki.